vis, ką mes darom dabar. Eikim prie esmės. Sakykit, kokioje terpėje skrandyje virškinamas maistas? Rūgščioje terpėje. Ne? Tradiciškai visi žmonės taip mąsto. Tai reiškia, mes įsivaizduojam kaip. Kaip 7 klasė chemija, ne? Yra rūgštis, į mėgintuvėlį įmetėm organiką kažkokią, tai viskas sugrubuliavo, ištirpo. Nu ir ką? Reiškia, taip maistas ištirpsta, gaunam kažkokį tai skystį, kurį per žarnyną įsiurbėm į kraują, gaunam maistingas medžiagas, liuks. Puiku. Jeigu tai būtų taip, tai gal būtų ir nuostabu. Deja, principas šiek tiek kitoks. Taigi, kas vyksta, kas į rankas reikia mums atskirti, ką mes įdedam į savo organizmą. Savo organizmą mes okupuojam baisiais dalykais, mes jį nukariaujam, nusiaubiam absoliučiai. Mes įvažiuojam su bombom, su tankais į ten. Ir organizmas, kaip pavergtas vasalas, kenčia nuo mūsų vergovinės santvarkos, uždėtos mūsų proto, mūsų poreikio turėti skonį. Taigi, kas vyksta mano kūne? O vyksta štai kas. Principas virškinimo yra toks. Baltymai virškinami rūgštyje, rūgštiniuose hormonuose, rūgštiniai terpė. O angliavandeniai, čia aš sakau tokį grubų principą. Aišku, ten biochemikai, jie ten pradėtų vyčintis išvedžiot, bet esmė, grubus principas yra toks. Baltymai virškinami rūgštyje, o angliavandeniai virškinami šarme. Žiūrėkit, kas tam bus. Tūlas virtuvis pasiima gerą bryzą, rūkytos ūkiškos dešros, ar ne, ir pasiima duonos. Arba sasiskų su bulvėm. Nu, tas pats, sakykime. Ir štai mes valgom gryną baltymą, mėsą, ir užsikandam gryno angliavandenį duoną. O, fainas, ką, o, gerai, soto. Mes privalgom tos lygnios masės sumaišytos baltymo su angliavandeniu. Visą tai įkrenta į skrandį. Ir baltymas, dešra, pradeda šaukti. Nu, pavarot man ten rūgštinių hormonų, paduoda čia, virškintis reikia. Organizmas nupat, taip signalas yra, spaudžiam rūgštinius hormonus, atiteka rūgštis. O duona grynasis angliavandenis, grūdai, šaukia. Šarmo paduodat viskas, virškintis reikia. Organizmas gavo signalą, taip duoda šarmo. Šarminiai hormonai išsiskiria, atiteka rūgštis ir šarmas. 7 klasės chemija, kas pasakysit rezultatą? Druska plus vanduo. Druska kaip nuosėdos, neveikli ir vanduo. Viskas atsiduria vandenyje ir niekas nesivirškina. Mėsa pradeda su... Klausykit, rūgšties duokit greitai, taigi bus blogai, taigi rūk pradėsim. Organizmas, nu taip gerai, duodam, signalas yra duodam. Spaudžia rūgštį, duona šaukia šarmo, greitai. Duoda šarmo organizmas. Dar daugiau vandens. 37 laipsnių temperatūra, viskas toli, niekas nesivirština. Viskas pradeda rūkti. Mėsa pradeda klykti. Baikit, intoksikacija, bus puvimas, rūgimas. Greitai. Ir lygiai taip pat ir angliavandeniai, lygiai taip pat ir duona. Ir kas gaunasi? Organizmas gavė šituos stresinius signalus, pradeda spaustis iš savęs kiek įmanoma. Ir persitempia organizmas iki 100 kartų imant nuo normalios būsenos. Iš savęs spaudžia paskutinius resursus, bet niekas nevyksta. Toks persitempimas pasijaučia mums iš karto. Ką mes jaučiam šitai papietalę? Mes jaučiam, kad norim miego. Greičiau, ką tai reiškia? Tai reiškia, kad organizme nėra energijos. Kur visa energija? Visa energija čia, suspaudė viską čia. Ir ką daryti dabar su tuo? O ką dabar su tuo daryti? Prasideda, nu kaip, kiek gali stovėti? Prasideda organizmo funkcija greičiau varom, laukam. Pradeda peristaltika žarnyno suspaudimai stumt maistą gilyn. Eina į 12 pirštę žarną, ten veikia skaidyti maistą, suvirškinta. Dėl jie niekas nesuvirškinta, skaidyti ar ką.
stumia dar tolyn. Plonasis žarnynas. Plonasis žarnynas prasideda įsiurbimas maistinių medžiagų, suskaidytų. Nėra ką įsiurbti, tiksliau įsiurbti, tai yra ką, ką sukūrusi, sukūrusi vandenį, kuris yra su tam visom atliekom ir tirpalas to gūdimo būtumų skystas. Jį pradeda siurbti kraują. Kas atsiranda? Galinga toksinų dozė papuola mums į smegenis. Kai mes šitai papietaujam, galvos skausmas garantuotas. Tai jisai būna visada. Ir pas kiekvieną nebejauk. Sakysi, draugas, tai nesąmonė, aš to nejaučiu. Pripratot ir nebejaučiu. Jeigu organizmas būtų švarus ir jūs šitai padarytumėt, jums plyštų galva nuo tos dozės toksinų, kurias jūs suraugino sukūnėt ir padavėt į kraują ir pateko į smegenis. Galvos skausmas garantuotas. Taigi, mintimas ir galvos skausmas. Kas vyksta toliau? Kada siurbiama visa tai per žarnyną, žarnyno įsiurbimo poros užsikimša. Nes ten eina toliau gilin lipnių masė kaip plastilinas. Ir kuo toliau, tuo labiau iš tos masės siurbiamas vanduo su dalelėm pačios tos masės. Ir jeigu mes žiūrėsim į storą į žarnyną, tai storas ir žarnynas yra su tais maišais tokiais, ne? Nu, gėdavus tuos storosius įsivagimis žinom. Taigi, storoji žarnoj, kada siurbiama, ten prisiurbiama kaip plastilino į tuos maišus. Santechnika mūsų užsineša kaip senas kanalizacijos vamzdis, vidinė santechnika. Kas atsiranda? Atsiranda kvapas iš ten. Žmogus išsivalo dantis, bet kai kvėpuoja, blogas kvapas iš burnos. Tai yra pasiekmė mūsų užsiteršusios vidinės santechnikos. Mes plaunam savo kūną iš išorės, mes jį tvarkom, prižiūrim viską. O vidui, kas sakė, kad ten nereikia prižiūrėti. Taip mes šito vietoj prisidirbom stipriai. Ir kas gaunasi dar